Radomom Zvika. Ka? Radomom Zvika. Čia tau esu kižais luotrinkų. Manau, kad patiks. Burbiškėse būta, burbiškėse ir pati kukutarlėskienė gimė. Kam kakavos? Kokie dabar? Ilja, nebijok šviesos, įkanda tik iš pradžių. Ilja, nematai mano spalvotų pieštukų? Gal ko nepasidalina? Ilja yra labai keistas. Jis žiūri į mus kaip lapė. Ilja! Kur buvai? Miške. Ilja, jeigu nori būti šeimos dalis, privalai laikytis taisyklių. Jis yra jūsų atsarginis vaikas. Atsigavai. Jūs turbūt visi nuo manęs pavargote. O Ilja toks nepriklausomas. Jam nereikia iš mūsų jokios pagalbos. Ir ta jo tyla. Ta tyla kartais man ausis spengia. Ilja yra labai keistas. Mes jam dar tiesiog svetimi. Man atrodo, jis negalės būti man brolis. Tai darosi pavojingas. Kodėl tu man nepadedi? Darau, ką galiu. Mes abu nusprendėm jį pasiimti. Vaikai, man reikia jūsų pagalbos. Ilja, atstok nuo mane. Ką pasakei? Kas tu man pasakei? Kas tu per vaikas? Prašau. Tu maldauji tu laiko meilės. Todėl, kad tu manęs nemyli. Дурна. Да? Дурна и трудно.